Sveikas, Benai. Labas. Iš kur tokį dviratį gavai? Tėvelį nupirko? Dievas padovanojo. Man nieko nereikia, tik naujų treningų. Visi mano draugai turi, aš negaliu pinigų sutaupyti. Negi tu negali man truputį padėti. Nesuprantu, Dieve. Į bažnyčią vaikštų kiekvieną dieną. O tas Benas sekmadieniais ateina ir dar dovanų gauna? Už ką? O ką aš dar turėčiau padaryti? Aš nesuprantu, kur mano treningiukai iš vis yra? Ne. Prakyti tikrai nemėsiu. Ką tai pakeistų? Ko tylika? Nežinau, ką tu man čia bandai įrodyti, bet man tai nepatinka. Jėzus Mari. Jėzus Mari. Ką? Ką? Jėzau! Bye.